Jau tai netrukus paskutinis šios dienos treniruočių pasirodymas. Ford Mustang. Ai, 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 koks smaugus smūgis. Abu du automobiliai trenkėsi betono plokštės, ar visi saugus? Ai, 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 trečioji avarija ir pati skaudžiausia šios dienos renginyje. Ervin Arnušus su Ford Mustang automobiliu, kaip bebūtų gaila, skaudžiai trenkėsi į betoninius atitvarus. Ar žiūrovai yra visi saugus? Taip pat avariją daro ir Rasmus Mölleris iš Švedijos, kuris sekdamas Ford Mustang automobilį padaro klaidą, taip pat galų trenkėsi į betoninius atitvarus. Kaip nesėkmingai baigėsi šios dienos treniruotė. Svarbiausia, kad visi būtų sveiki. Greitosios pagalbos automobilis išvažiuoja į trasą. Na ir būtinai reikia apžiūrėti driverį, būtinai reikia apžiūrėti ir žiūrovus. Tai buvo tikrai labai skaudu, ką mes matėme. Ervin Arnušus, taip atvažiuojantis automobilis. Dėmesio ir tiesioginis smūgis į betoninius atitvarus. Per didelis greitis posūkyje trečiojoje zonoje. Na ir visa tai kainuoja nesuvaldyto automobiliu, bei pačia didžiausia avarija šį savaitgalį. Štai tas epizodas. Atsitrenkė taip pat ir Rasmus Mölleris.